Sveiki. Sveiki. Seime šiandien biudžeto diena ir tai rinkiminis biudžetas. Daug kas tikėjosi, kad bus padalinta gėrybių įvairioms visuomenės grupėms, bet panašu, kad tie visuomenės grupių lūkesčiai nėra taip išpildomi, kaip buvo tikėtasi rinkimų metais ir ne tiek džiaugsmo matome viešoje erdvėje, kiek susierzinimo. Kaip jūs manot, kodėl? Aš manau, kad pažadai, kai kada prasilenkė su tikra realybė, bet reikėjo kai kada analizuoti, dėl kokių priežasčių tai atsitinka. Ir aš manau, kad tam tikri lūkesčiai, kurie buvo suteikti, jie buvo nepamatuoti ir manau, kad tie lūkesčiai gal buvo per dideli dėl to, kad artėjo tiek prezidentų rinkimai, tiek Europos parlamento ir savivaldybių rinkimai. Nu, ir aš manau, kad visuomenė patikėjo, kad tikrai augant ekonomikai, tas, kas tikrai Lietuvoje matosi, ir šie metai ekonominių finansinių požiūrių, galima sakyti, yra patys geriausi po ekonominės krizės, bet vis dėlto atsirado tam tikrų problemų. Aišku, apie jas būtų galima irgi kalbėti, kur negalima patenkinti visų lūkesčių. Pirma, tai, kad ir vakar girdėjom, ne, buvo pranešę, kad, pavyzdžiui, automobilių kelių direkcija neįsisavino 160 milijonų eurų. Ką tai sako, kai tas iki žmonėm gal ir nieko, nu, pagalvoja apie tam tikrą skaičių, bet jie ekonomistam turi aiškiai būti galvoje, kad praktiškai, jeigu tokia suma būtų buvusi įsisavinta, tu papildomai gautum 45 milijonus mažiau į biudžetą, nekalbu apie darbo vietų sukūrimą ir iš karto mums nereikėtų šiandien diskutuoti apie gal naujus mokestinius įstatymus. Ne, bet užtat ten išaldyta 40 milijonų fonde, vaiko pinigai gali aukti tiek, kiek norėjo Seimas, kad auktų ir visą tai liktai padaryti kažkam į gerą. O kokie pagrindiniai lūkesčiai, ponia Butkevičiau, kurie nebuvo išpildyti jūsų manimą esminiai? Taip, jūs jau paminėjote, jeigu apie vaikų pinigus kalbėtai tikrai šitie lūkesčiai, galima sakyti, yra išpildyti. Pagrindiniai, kurie nebuvo išpildyti, tai pagrindė darbo užmokesčio kėlimas statutiniams darbuotojams, nes tikrai aiškiai buvo pasakyta ir tą galima pasitikrinti, kad, pavyzdžiui, policijos darbuotojams atlyginimas jau ateinančiais metais turėjo siekti 1000 eurų. Taip pat, aišku, jeigu kalbėti apie priešgaisrinę apsaugos sistemoje dirbančius darbuotojus, taip pat ir aukštojo mokslui buvo pažadai duoti didesnį. Ir aš manau, kad čia pritrūko tam tikro racionalesnio planavimo. Aš manau, ir šitas pozicijas buvo galima išpildyti ir įgyvendinti, bet aš manau, pritrūko ir susikalbėjimo tiek ir Seimo valdančioji daugumoj, nes aš esu iš valdančiosios daugumos ir dėl to, kad paskutinė metu ir aiškiai pasakau, kur padarytos tam tikros klaidos. Kalbant apie valdančią daugumą, kaip jums atrodo, ponas Narkevičius ministras vis tik atsistatydins, ar vyriausybė atsistatydins, ar nieko neįvyks ir prezidentas turės atsitraukti iš to klausimo? Aš manau, per daug ilgai tęsiasi šitas triukšmas ir jisai tikrai nėra reikalingas. Aš manau, kad prezidentas tikrai nesitrauks. Jeigu trauktųsi, tai būtų didžiulė politinė jo klaida. Jeigu jau jisai pasakė, kad nepasitikė ministrų, tai faktiškai, nu, būnant ministrų, jau turi išreikalauti, kad atsistatydintų. Bet ar Narkevičius pasitrauksiu su manimu? Negaliu aš atsakyti už Narkevičių. Ne, aš manau, kad griūt vyriausybė negriūs dėl vieno ministro. Aš manau, kad bus sutarta su Lenkų rinkimų akcija. Jis tik nusileis Tomaševskis. Jo, aš manau, kad nusileis ir pasiūlys geriausiai kitą partijos narį. Dar šiek tiek grįžtant prie biudžeto. Prezidento patarėjas ponas Krepšta sako, kad biudžetas yra per mažas. Tiesiog per mažas. Trūksta pinigų švietimui, trūksta pinigų medicinai, sveikatos apsaugai. Kaip jūs manot, kaip biudžetas galėtų būti didesnis? Taip trumpai, jeigu. Aš jums labai jau vieną, reiškia, priemonę paminėjau. Vis dėlto reikia sugriežtinti valstybės valdyme investicinių projektų įgyvendinimą, nes mes matom, kad Europos Sąjungos lėšos, kurios šiais metais buvo praktiškai investicijoms suplanuotos, buvo siekė planas 1,2 milijardo eurų. Dar tik įsisavinta yra apie 600 milijonų eurų, tai mes matom, koks yra didžiulis rezervas pinigų neįsisavinto, tai reiškia įsisavinimas, na, tai apie ką visą laiką šnekame, šešėlis, tai šešėlį tai praleisti. Taip, šešėlį, aišku, aš ne apie šešėlį kalbu, apie įsisavinimas savalaikį pinigų. Aišku, šešėlis, tai čia jau nuolat kalbam apie tai, bet irgi tam tikras yra rezervas, yra tam tikras priemonės. Kitas variantas, dar vienas mano pasiūlymas yra, kodėl šitoj kadencijoje nebuvo naudojamas privačios ir viešosios partnerystės modelis. Paimkim kaip vieną iš projektų kelio Vilnius Utena, kur būtų galima įgyvendinti šitą projektą per 2 metus. Jeigu tai, aišku, kapitalo graža į biudžetą irgi būtų didžiulė, taip pat ir užimtumas darbo rinkoje padidėtų ir pajamų žmonių. Yra ir kai kurių kitų dalykų, kur šiandien mes turim operatyviau įsisavinti lėšas, kurios yra skiriamos iš Europos Sąjungos ir taikyti. O BVP dalies perskirti
perskirstama, jeigu kalbam, kaip ar taip, tai tie dienai padidėtų, nu, lyginant su bendru vidaus produktu, jeigu mano paminėtos lėšos būtų įsisavintos, tai truputį ir perskirstumoji dalis didėtų. Aišku, manau, kad kapitalo apmokestinimas Lietuvoje irgi truputį atsilieka nuo vakarų pašalis apmokestinimo. Ir aš, jūs keltumėt mokesčius? Ne, aš galiu pasakyti virš planinį, jeigu kalbėt apie pelno mokestį, viršpelnis turėtų būti vis tiek apmokestinams, bet tam tikrų atskirų dar tarifų, bet reikia nustatyti, kada yra viršpelnis. Tai turi būti diskusija. Labai trumpai prognozė. Valstiečiai liks valdančioj daugumoj po kitų metų rinkimų ar bus opozicijai? Negaliu prognozuoti. Labai sudėtinga. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū.